Prasidėjus antrajam karantinui mes pradėjom savo pirmąją akciją vakcinavimuose ir tada dalinom kavą nemokamai visiems, kurie yra pasiskiepiję. Šiuo metu mes dalyjom kavą visiems, kurie yra pasiskiepiję arba nepasiskiepiję. Kartu su kavos puodeliu tiems, kurie yra nepasiskiepiję, mes suteikiam informaciją. Smagi akcija. Labai skani kava. Aš manau, kad skatina skiepytis. Aš pats esu pasiskiepęs ir tai manau, kad labai labai svarbu ir labai yra graži verslo iniciatyva skatinti žmonės ir tai yra teisinga, aš manau. Daugiau tokių pasaulyje būtų akcijų, tai pasaulis būtų protingesnis ir sveikesnis. Visai toks smagus būdas paskatinti žmonės skiepytis ir šiaip tiesiog, nežinau, praskaidina visai nuotaiką.